Hey, welcome back everybody to episode number 43, and today is April Fool's Day, so I'm fooling all of you by doing a Lithuanian podcast. Sorry everyone. Sveiki visi atvykę į lietuvišką podcastą, mano premjera, 43 epizodas su Mantu Kalniečiu. Mes kartu dirbom rinktinėje ir šiandien pasikalbėjom apie įvairias situacijas, tiek iš kurių galima būtų pasimokyti, tiek treneriam, tiek jauniem žaidėjam. Kalbėjom apie jo individualias savybės vystymą, treniravimą, kokia yra komunikacija tarp jo trenerio, kokia yra kapitono rolė, kaip jisai mato komandos draugus, atmosferą, kaip sukuria. Daugelis situacijų, apie kurias gal daugelis žmonių nekalba ar nežino, ypatingai, pavyzdžiui, svarba medicininio kambario, ne tik tais, kiek kas liečia mediciną, bet ir psichologiją. Tai apie tokius dalykus pasikalbėjom, manau, kad labai daug vertingos informacijos yra ir tikiuosi, kad jums patiks, tikiuosi, kad prisirašysit prie mano podcasto veiklos ir būsit ateity klausytojai tiek lietuviškų, tiek angliškų, galbūt ir vokiškų epizodų ir lauksiu jūsų sugrįžtant. Ačiū jums, iki. Gerai, Mantai, sveikas. Sveikas atvykęs į mano kambarį. Labas, Benai, gražus tavo kambarys. Žalias. kaip nebūtų keista. Ačiū, kad atvykai. Mano premjera. Žmonės nelaukė iš manęs lietuviško podcasto, bet kadangi balandžio pirma ir man yra dviejų metų jubilėjus, tai galvoju, apgausi žmonės biškį. Smagu, kad sudalyvausi. Smagu dalyvauti pas tave, Benai, nekilo jokių klausimų. Malonu, kad galiu prisidėti prie tavo projektų. Na, bus įdomu, pasikalbėsim apie niuansus krepšinio pasaulio, bet daugiau apie tavo... Nekalbėsim apie pasiekimus. Aš taip su savo svečiais apie pasiekimus nekalbu apie visus individualius ar komandinius pasiekimus. Daugiau noriu apie kelio link pasiekimų pakalbėti. Apie tą visą procesą ir kas tame buvo svarbu, kas nesvarbu ir kaip galima gal kitiems pasimokyti iš gal iš klaidų, galbūt iš kažkokių patarimų. Gerai, bandysim. Tai gerai, tikiuosi mano čia pirmas blynas lietuviškas neprisvils. Aš šiaip blyninis visą laiką buvau, bet tikiuosi neprisvils. Ne, tai va, prisvils, bus gerai. Kalbam apie biškį, apie tavo žaidėjo karjeros pradžią, kaip tu buvai sportovai individualiai, kaip tu pradėjai, kada tavo atėjo suvokimas, kad tau reikia daugiau individualiai sportuoti ir dėti pastangų, ne tik tais treniruočių metu, bet už jos ribų ir daugiau iš savęs reikalauti, nu, ekstra, kad pasiekti tam lygį. Ar buvo kažkoks tai momentas, kur tu supratai, suvokiai, kad, nu, aš taip treniruojant niekur nenueisiu, ar tiesiog būsiu tam pačiam lygį? Pirmas dalykas, turbūt nuo pat vaikysis man tas krepšinis, kadangi labai patiko, tai jisai man nebuvo toksai kaip darbas, sakykime. Nu, aš tiesiog mėgaudavosi kiekvieną dieną jį žaisdamas, kažką naujo išmokdamas, leisdamas laiką su draugais ir visas tas procesas dažniausiai vykdavo krepšinio aikštelėje. Tai turbūt buvo natūraliai, kad tiesiog aš ten praleisdavau laiko daugiau negu galbūt kiti mano bendraamžiai. Gyvenau tokiom sąlygom, kad per daug ten kažkur nebuvo kažkokių ar kelionių, ar daugiau kažkokių pramogų. Ir vienas iš pagrindinių ir turbūt mėgstamiausias buvo nueiti į krepšinio aikštelę. Tai tikriausiai, sakykim, kad tas padėjo būtent laiko didelis išbuvimas tuose aikštelėse, o paskiau turbūt tie pavyzdžiai, kai tu pradėjai domėtis to krepšiniu labiau, kaip tu pradėjai siekti kažkokių, nežinau, būdamas 14, gal 15 metų, kažkokių suprasti, kad galbūt ir tu gali būti krepšininkas ir tie pavyzdžiai tave įkvėpė ir tie pavyzdžiai jau atsirado žiniasklaidos tokiam, sakykime, tie buvo tokie krepšinio žurnalai pirmieji, kur galėdavai pasivartyti ir paskaityti mintis tų geriausių krepšininkų, tai daugumai iš jų tuos interviu teikdavo, kad nieko nebus, jeigu tu nedirbsi daugiau už kitus ir nedirbsi asmeniškai, ir tas turbūt davė tokį supratimą ir impulsą, kad reikia kažkaip labiau struktūrizuoti visko to siekti, įdėti daugiau jėgų, kad gautum kažkokius tai rezultatus.
Matai, čia tokie yra kaip, beveik kaip klišė, toksai, žinai, kur nu, Amerikos laikas skatoma work hard, ten, žinai, tas yra tas toksai, nu, darbo etika ir taip toliau, bet būna toksai impulsas, ar būtent vienas žmogus gal kartais, kur taip, žinai, nublemba, žinai, kur tiesiog įkvėpia ir tai pakeičia visą tavo tą tokią filosofiją tavo savęs, nu, savęs, žinai, kaip įgyvendinti savo krepšininko karjerą. Ir tam aukščiausiam lygiu ir tada pamatai tą pavyzdį, tokia gaunasi perėjimas iš teorijos į praktiką praktiškai. Ne taip toksai gaunasi, kur, nu, dabar tai supratau. Aš nemanau, kad buvo kažkoks vat, vienintelis persivertimas, kad įvyktų, kalbant apie tai, apie mano požiūrį darbą. Aš manau, kad jisai buvo nuoseklus, nei aš kažkaip daugiau, nei mažiau dėl kažkokio įvykio pradėjau dirbti. Bet aš tik tai atsimenu vieną kažkaip labai neblogą istoriją, kad man mental toksai buvo, žinai, aš dirbu nemažai, atrodo visai neblogai sekas, bet būdavo neišeidavo tai perkelti į rungtynės. Tai, žinai, buvo gal 14-15 metų ir atrodo per treniruotės viskas kaip ir neblogai, bet sunku perkelti į pačias rungtynės. Tai aš atsimenu, kad žaisdavom jau su vyrais mėgėjų lygoje čia Kaune, su savo Saboninės komanda. Ir mano tėvukas visą laiką eidavo kažkaip į tas rungtynes ir kažkada jis ten tokią istoriją papasakojo, kad nu ko tu čia bijai, ko tu čia pergyveni, niekas tau čia per galvą neduos, žinai. Ir man beinant kviesti į tas rungtynes, žinai, mes pasikalbėjom ir kažkaip atėjo toks, nu iš tikrųjų, nu ką aš čia prarasiu, žinai, ko man čia bijot, ko čia to aikštelį nepriminėtų sprendimų, ką aš išmokęs ir ką aš dirbu kiekvieną dieną. Ir kažkaip, nežinau, atsitiktinai ar ne, man tas mačas gavosi labai, labai geras, aš ten, žinai, tik privariau tų taškų ir šiaip pradėjau kaifuoti to krepšinį. Ne taip kaip su baime, bet kaifuoti. Ir nuo to laiko atrodo kažkas prasimušė ir, žinai, ir tada vat, sugebėjai išpildyti tos dalykus, ką tu treniruoji, dėl ko tu dirbi, nes jeigu tu to neperkeli savo kasdienio darbo ir neparodai kitiem, tai kam tu tą darai. Taip, taip, va būtent čia yra labai, labai geras pavyzdys, nes yra toksai, aš nenoriu lysti į tas visas politinis reikalus, kaip ten, kaip Lietuvoje, kaip kažkas turi būti daroma, ne, bet aš taip turiu tokią viziją ir matau daugelis šalių, kaip kitaip sportuoja vaikai, dabar, kaip sakai, tą baimę nuimti, ne, tai aš sakau, kad kartais treneriai, visur, ne tik tis Lietuvoje, bet yra tokie, kur treneriai, kur kompleksuojantį vaiką ar žaidėją augina, jinai kur su baime žaidžia ir baime susimauti, ne tai, kad kažką padaryti ar kažką gero nuveikti ar nebijoti klaidą padaryti, nes tu už tų klaidų tu gali mokintis ir tu vėl ir viskas toliau tęsiasi, nesugriūva rungtynės, bet tokį kompleksus įveda į žmogų ir į žaidėją ir tada gaunasi toksai, kad žaidžiu, kad bijau klaidos nepadaryti. O kaip matai, kaip kiti žaidžia, kur su viena ranka ten pasuoja, tai toksai laisvas žaidimas ir paskui ten 14-15 daina iki 19-20 metų ir toksai gaunasi jau natūraliai pasimokė iš tų klaidų ir žaidžia visiškai be kompleksinį žaidimą. Aš gal vartoju tą žodį kompleksinis žaidimas. Man yra toksai, kaip matau vaikai, kaip žaidžia arba kaip jau paaugliai ir jau vyresni susikausti. Žinai, ir tas yra kažkiek tai tada matai, kad nu, trūksta to impulso, kad duoti jam tą laisvę, nuimti jam tą spaudimą nuo pečių ir duoti žaisti. Ir tada atsiveria visai kiti žaidėjai, asmenybės, ant aikštelės. Na, toksai laisvumas gaunasi. Taip, taip. Aš atsimenu šitą istoriją, žinai, irgi, kuri viena iš, apie, kalbant apie šitus dalykus, labai strigus. Kleiza pasakojo, Lina, žinai, kad buvo kambariokai Olimpiakose su Teodosičium, žinai. O turbūt Kleiza jau irgi negali skustis tas žmogus, kuris neturi naglumo, turbūt vienas iš nagliausių tokių krepšininkų pas mus Lietuvoje, žinai, bet jisai netgi Teodosičiaus yra paklausęs kažkaip, kaip tu nebėjai priimti tokių sprendimų, nu, žinai, nepopuliarių, tau visiškai viskas dzin, žinai, ir toks labai žemiškas atsakymas, kuris man tikrai strigo, sako. Ko čia bijau, sako, mes čia žaidžiam krepšinį, nu ko čia bijau, aš bijau, sako, kaip Belgrade manęs bombos skrito kažkada, žinai. Taip. Tai va, toksai, žinai, pavyzdys, kuris įveda ir būtent apie tos vaikus kalbant, tai tas toksai kvailas spaudimas, kad tu čia negali klysti, tai jos tik tai žlugro ir stabdo jų tą tobulėjimą. Taip, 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 sutinku, čia labai geras pavyzdys, toks, nu, sunkumai yra kiti sunkumai gyvenime, mes tai aikštelėje visai kitaip turim gyventi, ne žaisti, o gyventi.
Tai kaip individualias treniruotės, nes dažnai būna toksai klausimas, kaip vystai individualias treniruotės, ar žaidėją bandai tobulinti kaip treneris. Kaip tu nusprendėjai pats ant savęs ar savo eigoje, ar treniruoti, ištreniruoti savo silpnybės, ar tobulinti savo stiprybės, kad jos būtų dar stipresnis. Aš manau, kad labai priklauso nuo žaidėjo tipo ir nuo žaidėjo pačio įgūdžių. Kas, jeigu specialistas, specialistas, jeigu įvairiapusiškas, bet kaip tu nusprendėjai, o dabar aš turiu dirbti būtent ant šito, tarkim, ant tavo pulapo, ne, ar ant kažkokių dalykų, kur tau, sakė, tau buvo svarbiausias iš tavo rungtynių žaidybinių situacijų ir nusprendė gal mažiau dirbti ant silpnybių. Na, vienas iš tokių ryškiausių, kiek aš dabar atsimenu, tai buvo turbūt kokiais gal 2010 metais, kad aš pajaučiau, kad nu, aš viskas, aš stoju, aš nebeinu į priekį vien dėl to, kad kaip žaidėjų neturėjau pull-up. Nes būdavo, žinai, kadangi turėjau visas tą explosiveness, žinai, eidavau iki galo ant lay-upo ir bandydavau ten, žinai, sukurti tas situacijas, bet aš pajaučiau, kad labai esu limituotas prieš tą gynybą, kuri atiduoda vidutinį metimą. Ir aš visiškai nemesdavau ten to pull-up. Nu, tai tiesiog ta situacija pareikalauja kažkokius priimti sprendimus, kad tu matai, kad be šito tu negali dėti žingsnį į priekį ir tada natūraliai prisigalvoji kažkokių pratimų tais ar kažkokių situacijų žaidybinių, iš kurių tu gali tą pulą pamesti ir tada ateina tas nuobodus kasdieninis darbas ir paskiau pamatai, kai labai smagu, kai tais persikelia į rungtynės ir duoda vaisių, tada atsiranda dar daugiau azarto, dar daugiau emocijų, kad tas padeda. Ir čia toks, žinai, kaip adrenalinas, kaip dopingas, tada važiuoti į priekį. Jo, gerai, tada 10 metais tą suvokiai pradėjai dirbti ant to, kada tu galvoji, kada manai, kad tu suvokiai, supratai, kad o, aš dabar čia esu toksai, koks aš esu ir aš būsiu saika toksai ir man reikia su šito dilinti ir suprasti dabar, kaip išnaudoti mano visas stiprybės. Kada tu, ne tai kaip pykas, bet savo identitetą kaip žaidėją atradai. Tai turbūt aš, sakykime, didžiąją dalį savo karjeros, mano, tas buvo pagrindinis dalykas 2-2, kur aš matydavau gerai aikštelį, išnaudodavau tas situacijas, sakykime, tokias prieš atitinkamas gynybos sistemas. Ir aš mačiau, kad man tas pull-upas atveria daug daugiau kelių. Ir atsirado ir tas geresnis matymas, kai tai, žinai, kalbant kaip šiame terminais, neįsibėgėtumą, tai plačiau tą aikštelę, pradedi skaityti tą gynybą. Ir aš mačiau, kad šitas vienas epizodas atidaro daug, daug, daug labiau langų, kur tu gali priimti įvairiausius sprendimus. Tai vat irgi toksai buvo labai aspektas, kad ne, aš ne tik tai metimą tą treniruoju, žinai, kad prieš mane išeitų, kad mane gerbtų ten tą pulopą. Bet tuo pačiu darydamas tą, tu jau stoji ant dviejų kojų, tu jau nebeįsibėgėjęs, žinai, nepraradęs koordinacijos ir įsišokęs į orą, mažiau gali sprendimų priimti, o čia stovėdamas ant dviejų kojų, tau ir pulapas, ir šitas perdavimas, ir perdavimai kampus, kurioje paskui tikrai man, žinai, karjerai daug padėjo, daug daugiau, vat vienas kažkoks elementas atidaro daug, daug durų. Koks tavo amžius buvo, kaip tu suvokėjai dabar šitą visą universalumą, jau įsigijęs, turėjai suvokimą aukščiausio lygio krepšinį? Tai kai atsidūriau, žinok, tai buvo 20 metais čempionatą laimėjau. Ir tad nelaimėjom, nu, bronzos medalius, tada čia tas legendinis čempionatas, bet aš pamačiau, kad aš to dar neturiu. Ir aš dar kažkaip pasižiūrėjau, kad 2-11, reiškia, aš laimėjęs tą medalį, jau galėjau sakyti, kad euforija kažkokia, ne, bet aš labai džiaugiuosi, kad atėjo supratimas, kad aš man čia reikia pridėti. Ir 2-11, jeigu aš jau žiūriu, jau mano krepšinis buvo kitoks, pick and roll situacijų, jau, žinai, atsirado tas stojimas ant dviejų kojų, to neįjimas keurai ir vat, labai kardinaliai matau savo žaidimo braižo pasikeitimą tarp 10 ir 11 metų. Per metais faktiškai, ne, šoktelėjo ir pasikeitė su, nu, įdomiai. Taip. O tai dabar kalbant iš trenerių, apie trenerius, jeigu iš vyr trenerių, kokie tavo buvo lūkesčiai vyr treneriams? Su bet kokiais tu dirbai, kokie buvo tavo, nu, kaip jie tau gali padėti, ar kuo tu jų išlaukė, kokia buvo tavo komunikacija su vyr treneriu? Tai dažniausiai, žinai, jaunam žaidėjui tai vienintelį nori, žaidimo laiką. Žaidimo laiką. Nu, bet kaip buvo jau starteris, kaip lyderis, kaip tu komunikavai ir kokius klausimus užduodavai dažniausiai prie treneriui?
Na, man iš tikrųjų, vat, atsiekant mano tą karjerą, man tikrai buvo labai labai svarbu, kaip turbūt ne mažai kam iš kitų žaidėjų, tas komunikavimas ir su treneriu ir to kredito gavimas iš trenerio, žinai, pasitikėjimas, kad tu gali klysti, tu gali vadovauti, kad per tave tas žaidimas suksis ir man, nu, praktiškai tie treneriai, kurie davė daugiausiai laisvės, aš jiem grąžinau daugiausiai, žinai, tos naudos. Tai vat, labiausiai visą laiką ir norėjosi, bandydavau surasti tą kontaktą su treneriu ir tikrai nedažnai tą pavykdavo rasti. Tik tai žinojau, bandydavau sakyti, kad jeigu jūs man duosit čia kažkur, žinai, vat, kaip grįžtum prie tų vaikų, tą klaidos galimybę, tai tada, nu, bendrą rezultatą aš atnešiu geresnį. Jo, Tai va bus. šito visą laiką labiau reikalaudavau. Nereikalaudavau, bet prašydavau, kad suprastų mane, koks aš esu žaidėjas ir ką gali gauti. Jo, nu tas yra, kad tau tu gal darysi 3 turnoverius, 4 turnoverius, bet ir 10 asistų galėsi padaryti tais turnoveriais, tais tom rizikom. Tai kažkaip tai ir treneris turi tas rizikas prisiimti, atsižvelgiant į komandos žaidimą. Taip, taip. Ir jeigu, žinai, jeigu tai treneris įsivertina, kad ją mokėjai, kad šitas paveikslas tinka, tai tada dažnai taip ir sutapdavo, kad ir tas mano žaidimas būdavo, žinai, geras ir aš tada prisidėdavau prie tų pergalių. Jeigu pamato, kad normalu irgi, žinai, negali visi žaisti taip, kaip aš noriu, tai aš turiu prisitaikyti prie komandos ir dažnai būdavo, kad man nepavykdavo prisitaikyti. Aš manau, kad mano čia didžiausia kaip krepšininko silpnybė, kad nepavykdavo prisitaikyti prie kažkokias nelabai patogias situacijas, žinai, kur aš negalėdavau, sakykime, nusispjauti, kaip dauguma žaidėjų vis tiek žaisti savo. Man dažnai to nepavykdavo ir aš galbūt manau, kad galėjau daugiau pasiekti, jeigu būčiau šitą savo silpnybę išnaudojęs. Tu jau tai, kad tau reikėjo komandos draugus keep them happy. Aš žinau, kad jie būtų, tu norėjai paskirstyti tu jau tai tą spaudimą ant savęs, kad tu visus norėjai, kad visi būtų įtraukti, kad jie jaustų, kad komandos draugai jaustųsi pasitenkinimą žaidimu, kad jie būtų kažkokio. Aš nemanau, kad aš jaučiau kažkokį spaudimą dėl to, kad visi įtraukti, bet dažniausiai, kai aš žaisdavau savo žaidimą, tada jie automatiškai ir būdavo Taip. patenkinti dėl to, kad mano toks žaidimas yra, žinai, kad aš rasiu tą laisvą žmogų, aš pradėsiu tas atakas kurti, aš ten savaip improvizuoti, bet dažniausiai tada tie žaidėjai su manim žaisdami, jie irgi jaustausi gerai, nes jie žinodavo, kad jeigu jie bus laisvi, tai jie gaus tą pasą ir čia toksai, žinai, kaip susiveda į vieną. Taip. Mes susipažinom prie Jono Kazlausko. Nu, šiaip nesu linkęs kalbėti apie kitus trenerius arba apie nu, vardų, taip šiaip mano podcast'e labai retai, kad minėjau, bet faktas, kad mes prie jo susipažinom. Kokios tau pamokos iš Jono Kazlausko buvo pačios vertingiausios per tuos metus, kur 4 metus, kur mes tą visą ciklą atžaidėm kartu, buvo pasiekimai labai aukšti ir tikrai, nu, aš tai jaučiau visiškai, nu, kitą pasaulį pamatai, ypatingai rinktiniai. Tai man įdomu iš tavo pusės, kokios pamokos tau buvo iš jo pusės didžiausios. Tai labai trumpai aš galiu atsakyti ir labai aiškiai, tai ramybė ir pasitikėjimas. Žinai, jo paties savimi. Aš jo per 4 metus niekada nemačiau supanikavusi. Žinai, treneriui yra labai svarbi ta savybė, kad viskas gerai per treniruotės, kažkur, žinai, paruoš kažkokį rungtynių planą, bet kai kažkas įvyksta, žinai, čia ne teatras, kur ateini tu išmokęs kažką padeklamuoji publikai, ne, čia kažkas tave bando išmušti iš vėžių, čia rungtyniauji prieš kitą rungtynių planą, kur yra priešininkai susidarę. Ir, žinai, dažnai būna, kad ta treneris tą savo planą išmeta į šiukšlyną per 1 minutę, nes tiesiog išplaukia. Tiesiog nebesuvaldo savęs, viską pamiršo, tik tai pradeda rėkti nevalingai, žinai, ir tikrai labai dažnai tokių situacijų būna. Nu, vat, aš iš Jono nemačiau ne per 4 metus, kad jisai būtų, kad ir kokiose situacijose, kad būtų, sakytum, pasimetęs, sutrikęs. Ne. Taip. Visą laiką tęstinumas buvo ta linija. Jo, nu, galiu pasakyti vienu žodžiu, drausmė ant aikštelės, už aikštelės ribų visą laiką buvo drausmė. Kokie tavo lūkesčiai buvo asistentams bei skautams? Kaip tai rungtynių metu, pavyzdžiui, kokia tavo asmeniškai rolė atlikdavo asistentais, kokią svarbą turėjo? Tai asistentai turbūt didžiausią rolę mano supratimu turėtų atlikti apie tą tokį nematomą darbą, ko vyr treneris vis tiek negali aprėpti visko.
Tai turbūt ir yra tose klubuose ir rinktinių, nesvarbu, trenerių štabuose pasiskirstimas tų darbų, kas už ką atsakingi. Tai ten vienas, žinai, jeigu treneris labiau nervingas, tai ten asistentas nuramina. Jeigu ten treneris kažkoks toksai ramesnis, tai atvirkščiai, kad galbūt, žinai, balsą. Čia toksai, aš kaip visą laiką įsivaizdavau tą trenerių štabą, tai vienas kito papildymą, žinai, tokiais at, darbais, kur vienas daro, kitas nedaro, tarkim. Ir su žaidėjais tas pabendravimas, galbūt nuraminimas kažkur, va, toksai, žinai, negaliu pasakyti, kad labai išsigryninęs, ko aš norėjau, bet tiesiog visą laiką bandydavai rasti kažkokius kampus, kur žinai, gali vieni kiti duoti naudos ir atnešti ten kažkokį rezultatą į bendrą komandą siekti. Jo, skirtingi balsai, skirtinga informacija, biškai irgi pakeičia tą suvokimą esmės žaidėjų, kad kitas balsas prieina, kažką pasako, kitai pasako, negu treneris, gal kažkaip prieina iš kito kampo. O rungtynių metu, nu, aš prisimenu, kaip mes dirbom, bet iš skautų pusės taktiškai, kokia tau buvo būdinga, būtina informacija rungtynių metu, argi netgi prieš rungtynės, kad tu suvoktum, ateitum į rungtynės pasiruošęs, žinai, kad tu esi pasiruošęs iš taktinės pusės. Tai iš taktinės pusės aš iš tikrųjų, čia tikrai didelis pagyrimas, ne tau, kad tau asmeniškai, bet šiaip apskritai Lietuvos tas krepšinio, žinai, tas supratimas yra toks, kad mes labai kruopščiai ruošiamės tom rungtynėm, žinai, nesvarbu čia ar tu, ar kiti skautai, tikrai padarom, žinai, tą viską, ką galim iki nugludinti tie kampai, tu gauni visą informaciją, žinai, aš kartais mėgdavau sakyti, kad neduot per daug informacijos. Nes tu žmogus negali susikoncentruoti viskam, žinai, ir kuo tu, tau jeigu prieš valandą pasako, ten sakykime, informacijos didžiulį kiekį, ar ne, tai tu išėjus į rungtynės po valandos, vis tiek yra stresas, įtampa, tu gal atsiminsi 2-3 pagrindinius, tai aš taip sakydavau, jūs man, net, žinai, duoti tuos kelis, kur aš tikrai jų koncentruočiausi ir aš ten nesusimaučiu per rungtynės. Nes jeigu, žinai, tu gausi 10 ar 12 punktų kažkokių, tu peržiais, tai dažniausiai tu visus pamirši, žinai. Jeigu tau yra koncentracija apie ten tuos kelius, tu juos gali išlaikyti. Taip, 2-3 pointus, kur gali, nu, būtinai, būtent... Šiandien svarbiausia, sakyti. Taip. Tai čia Mesina, pavyzdžiui, laikas sakydavo, ant kiek žaidėjas turi žaisti, o ne galvoti. Jisai turi, be žaidžiant galvoti, aišku, įskaityti, bet jisai turi žaisti ir jisai turi tą automatizmą įgauti. Jeigu jisai pradės galvoti, jau sekundę prarandi, 2 sekundės, viskas jau. Taip, viso gero. Viso gero. Tai čia yra ta esmė, kad ta turi būti, ir kiekvieno žaidėjo yra skirtinga ta informacijos prieimimo talpa, nes tu vienas žaidėjas daugiau gali, ten su procesorius gal geresnis yra, pas kitą yra kažkaip tai, reikia kažkaip tai įdėti į tas lentynas, kaip sakant. Dabar pakalbam biškį apie, aš per dažnai naudoju žodį biškį, man sakė, komentuodavau, tai man sakydavo, nesakyk biškį, truputį sakysiu. Nėra, nieko, benai, žinok, labai sklandžiai viskas vyksta tavo lietuvių kalba. Aš pats pasigaunu save post factum. Aš pasakyčiau tuos žodžius, kur tu vartodai 2.12 ir mes per video peržiūrės, tai nieko nesuprasdavom ir jau. Dar prieisim prie to. Kapitono pareigas, pakalbam truputį apie tai. Kaip tu buvai paskirtas kapitonas? Čia buvo, jeigu neklysiu, 17 metais, gal po Javtoko išėjimo, ne? Jo. Tai ar tu jautėjai, nu, aišku, yra kitos pareigos, kaip ir jautėjai kažkokį kitą nu, rolę, bet ir naštą? Ar kaip tu priėmėjai, kaip tu suvokėjai svarbą šitos rolės? Jeigu taip atvirai, benai sakant, aš, kadangi tai 16, kai jau Robis baigė karjerą rinktinėje, ten 17 patapau kapitonu, bet, nu, aš negalėčiau sakyti, kad kažkas pasikeitė mane. Mane pasikeitė rinktinė suvokime 10 metais, kai aš pasidariau svarbu žaidėjas. Tai ant manęs laikėsi tas visas žaidėjavimas ir tas pareigos, kad pasikeitė kapitono, mano elgesio veiksmų visiškai nepakeitė, nes ką aš dariau, čia sakykime, tą 10-metį rinktinį, tai aš tą tiesiog ir būdamas kapitonu, ar ten nebūdamas jo, žinai. Aišku, ten, kai Robis būdavo, gal jisai daugiau kalbėdavo, o aš kažkiek mažiau, bet iš esmės aš irgi bandydavau sulibdyti tą kolektyvą kažkokį, ten su visais pabendrauti, ten, kaip žiūrėjau, atsižvelgti į kiekvieną nuomonę ir
Ir gal čia tik tai tas pavadinimas toks atsirado, bet mano funkcijų kažkokiu tiesiog nemanau, kad palietė. Kokie dalykai buvo tau svarbus treneriui pasakyti kaip kapitonas? Kokios situacijos būtinos buvo pabrėžti treneriui, kurios jisai galbūt pats nesuvokdavo? Tai bandydavau kalbėtis tom temom, kurios būdavo išgvildenamos taip, kad, nu, pavyzdžiui, mes tarp žaidėjų pasikalbam, kas mums, nu, vat, kažkad, nu, vat, nėra ten cinkelio, žinai, nevažiuoja ten tas kažkoks dalykas. Nu, tai tada treneriui gal atrodydavo kitaip, taip, bet per pakalbėjus su daugumo chebryte, žinai, ten vienas panašiai jaučia, kitas panašiai jaučia, ir ateini tada pas trenerį, sakai, žiūrėk, treneris, suprantu, kad jūs čia norit taip. Bet vėl, mes siekiam bendro rezultato. Hebrai tas nelimpa. Ką galim padaryti, žinai? Ar mes čia tęsiam ir toliau tobulinam tą dalyką, ar mes tada keičiam kažkur ir bandom ieškoti kitiem, kaip mums patogiau, nes žaisti tai mes. Taip. Tai va tokie dalykai. Ir čia irgi nuo trenerio pačio priklauso, kiek jisai tą priema, kaip, žinai, va tu varijuoji tas situacijas. Tai tokias, tas kapitonas galbūt yra toksai tų informacijos pernešėjas toks, žinai, tarp žaidėjų ir trenerių, kur galbūt Taip. ne visą laiką žaidėjom ir treneriam vieniam kitiem, nu, pasakyti ten, žinai, ypač žaidėjai trenerių, kur prastai jaučiasi, tai tu toks, žinai, toks tarpinis laidas, kur ištransliuoja informaciją, ką žaidėjai jaučia. Aš manau, kad rinktinė ypatingai yra svarbesnė funkcija, nes rinktiniai galbūt daugiau yra tas toksai susivienimas, kur visi yra, būna ir komandose, kur susivienimas yra, bet rinktinėse yra kažkaip savi žmonės, visi ir visi siekia tų pačių bendrų rezultatų, kaip tu sakai, tai tas yra svarbesnis tas informacijos vaikščiojimas. Ir jisai turi būti sklandus ir atviras ir nuoširdus, manau. Tai tas yra, kad jo, būtų tas pasitikėjimas. Nebijojimas pasakyti, žinai, Jo. čia kai yra treniruočių procesas, tu negali ten dirbti treniruotę, sakyti, čia nesąmonė, čia, žinai, mes taip nenorim ir čia, bet negali būti tokio, sakykime, žinai, ypač kaip tu sakai, rinkiniai baimės, kad pasakyt, kad, nu, blem, man, mums čia prastai, mums čia, ne, žinai, netinka šitas kažkas. Ir va Taip. toksai tas transliavimas labai svarbi dalis. Nu, dar paminėjai atmosferą, atmosferos kūrimas, nuo pat pradžių, kaip ir tavo natūrali savybė yra. Aš prisimenu, kad buvo labai, nu, čempionatuose po pergalio autobuse buvo linksma. Čia, žinai, tas yra, tas buvo, kur irgi tą balansą, kur visi kiti galvoja, kad čia, nu, ištisai šešias savaitės, ar ten, nu, jeigu atvažiuoji į čempionatą, ten 2,5–3 savaitės, visi yra susikoncentravę, taip susikoncentravę, bet to lengvumo irgi reikia, negalima prarasti ir negalima pamiršti. Kaip tu jautei tas situacijos, kada to lengvumo reikia, kada reikia mažiau to lengvumo? Na, tai labai priklauso, matosi, žinai, ta energija tokio orės sklaidydavo, jeigu yra per daug įtampos kažkur, tai kaip tai galbūt reikia vat, kažkur ją truputį nustumti į šoną, nes, sakykime, tai gali pakenkti tas, žinai, toks spaudimas, ypač žinom, kaip Lietuvoje čia visi tie čempionatai yra stebimi, žiūrimi, dar Febra vis tiek, žinai, paskaitos spaudo, kažkur kažkam ten gal nepasisekė, žinai, jau tokiu ten. Ir va toks atsiranda irzlumas, nervuotumas, tai tada ten, žinai, būdavo kaip ten kokį bairį, būna ten kokią dainą ir panašiai, žinai, užmeti. Jeigu atsiranda kažkoksai, sakykim, po laimim kelias rungtynės čempionatė, ne, ir viskas atrodo gerai, atsiranda toksai truputį natūraliai, toks per daug bairio to, atsipalaidavimas lengvas. Tada kaip tik bandai sukurti tokią atmosferą, kad truputį supurtyti, tai, žinai, užbliauti kažkurioje vietoje, kad žinai, atsipalaidavo nebūdavo, ten pats atsimeni visokį kokį istorijų būdavo, kad reikėdavo truputį suimti, kad Hebra, nepamirškim, kad atvažiavom, viskas gerai sekasi, bet bairis dabar ne vietoje ir, kaip tu sakai, padainuosim po čempionatą. Taip, jo, buvo daug įvairių situacijų, kurias mes dabar nebūtinai gilinsimės, bet mes abudu, nu, mes vis suprantam tie, kas gyvena tą gyvenimą, kad yra visokių situacijų, bet reikia irgi, kaip sakai, ore yra ta energija, reikia ją atpažinti, kažkaip tai suvokti ir permušti arba duoti kažkokį, ne tai kad per galvą, bet, nu, pabrėžti, kad atsikvošimas kažkoks tai gal ir būtų. Taip, ir dar, žinai, nėra labai lengva, nes aš gal galvoju, kad čia tokio energijos klaido, tu gal visai kitaip galvoji, žinai, Taip. ir nei aš teisus, nei tu teisus, tai, žinai, čia vienam atrodo šitai, tai čia yra tas toks gyvenimas ir yra, kad va, žinai, kad to, sakykime, ta atmosfera visiems būtų panaši ir visi taip pat įsivaizduotų kaip tu, nes čia irgi nėra teisybės ar tau ar man.
Taip, aš visą laiką tą sakau, ta absoliučios teisybės nėra. Yra tavo teisybė, ta, kuri tavo aplinka, kuria, kaip tu augai, tavo praeitis, tavo nu, tėvai, nu, kaip visas tavo vaikystės ir tavo suvokimas iš trenerių pusės vienaip sukuria teisybę, o kitam žmogui visiškai kitaip, kitoj kultūroje, kitą praeitį ir jisai visai kitaip supranta visą situaciją. Tas pats bairis gali būti jokingas vienam, kitam ne. Tai čia apie tą kalbam. Jeigu kalbam apie atmosferą ir apie pasitikėjimą, apie atvirumą, pasikalbam truputį apie medicininį kambarį. man visą laiką buvo labai įdomu, kad žmonės, manau, už aikštelės ribų nelabai suvokė to ir ant kiek yra svarbus medicininis štabas. Komandos psichologiniai būkliai, ne tik tais fiziniai būkliai, kad reabilitacija, ten būna regeneracija vyksta ir taip toliau, bet aš prisimenu visą laiką, kaip įeidavo koks nors ar treneris, arba kaip aš įeidavo, jau girdi visokie jau pranešimai komandos draugams, kad čia jau dabar reikia temą keisti. Tai aš suvokiu, bendrai suvokiu, man reikėdavo kartais ateiti dėl mano fizinių problemų, bet būdavo tai, kad žinau, kad vyksta irgi įsikeitimas informacijos, įsikeitimas, įsiliejimas, pasipasakojimas apie kokie dalykai, koks pasitikėjimas būdavo medicininiam štabui, ypatingai tam kambarį, kokie pokalbiai vykdavo. Tai pokalbiai labai įvairūs vykdavo, bet aš tik gal net baigęs karjerą supratau, kiek jie ne tik tai vat, savo dalyko amato ten tie, žinai, vat, kaip jie traumų prevenciją ir ten visas sumušimus gydo, bet kaip jie visi buvo susigroję tas medicinis, tą mental, žinai, kaip jie tą informaciją, apie kurią mes kalbėdom, kaip jie pateikdavo, kaip jie mokėdavo nuraminti, paguosti, užvesti ant temos tos, kurios reikia šnekėti, žinai, pajokauti laiku. Nu, tai čia tiek Rimtauto, tiek Vytenio per tiek metų kurtas tas visas medicinis štabas, jie taip buvo susikibę ir jie taip žinojo, netgi būt, žinai, laisvalaikio metu, kaip mum padėti, kaip nukreipti tas kalbas tinkama tema, kaip ten, žinai, nuraminti, kaip paguosti, ir jie niekada nesikišdavo ten apie kažkokį žaidimą, kad ten užvaryti, žinai, šių niekad nebūdavo neigiamo, jie kaip tik bandydavo visą laiką surasti teigiamo, paaiškinti situaciją, žinai, kažkaip, nu, vat, žiaurus darbas, ilgametis jų, žinai, jų čia ta komanda, tai buvo kažkas tokio. Taip, aš sutinku, tai yra toks neoficiali sporto psichologija, kur tu kalbėsi tarsi su daktaru ar ne kalbėsi ir vis tiek jie irgi savo patirtį turi, jie irgi matė eilę metų, kiek tie žaidėjai praeina, ką jie praeina ir patys žaidė kai kurie ir taip galvoji, kad nu, tau kaip draugas tampa, draugas, psichologas, daktaras, viskom ir aš įsivaizduoju puikiai, kaip yra tas toksai ryšys atsiranda, pasitikėjimas atsiranda ir tu jautiesi, kad tave, nu jie ir visą komandą laiko, nes jie ne tik tais vienam žaidėjui patarė, bet jie ir kitam, ir visus atgal sugražina į tą erdvę, kur turi būti, kad būtų komanda. Nes kartais būna, kur, nu, taip, hipotetiškai kalbant, išeina iš rūbinės, jo nėra, jį reikia sugražinti psichologiškai vėl į savo, į mūsų ratą. Tai čia daugelis žmonių to nesuvokia. Tai dėl to man įdomu, kokia svarba yra tame. Jo, iš tikrųjų didelė labai. Dabar pakalbant apie tas situacijas, bet nepabrėžiant būtent kažkokio, aš asmeniškai neprisimenu, kad tai buvo pas mus, bet žinau, kad kitose komandose ar gal klubuose yra buvę ir tiesiog kaip prevencija, gal turi kokių nors patarimų ar pavyzdžių, yra kaip pasitikėjimas yra daktarams, žaidėjams, asistentams, aš galėsiu savo pavyzdį duoti, kur aš klaidą padariau, informacijos nešimas arba netoks perdavimas informacijos, ne? Ar tai iš rūbinės, ar tai iš medicinio kambario. Kokios situacijos yra svarbios, kurios turi būti išlikti komandai, rūbiniai, medicininiam štabė, kurios svarbesnės gal, kad nukeliautų į pas trenerį, kaip tu galvoji iš savo pusės, kurią informaciją turi būti laikyta viduj? Tai pirmiausiai turbūt, kad tas pasitikėjimas išliktų ir kaip tu sakai, kad ten viskas liktų viduje, tai turbūt ta svarbiausia informacija, kad neiškeliautų apie kažkokius jautrius asmeninius dalykus. Nes kiekvienas žmogus, žinai, turi savo kažkokių problemų. Ir jeigu, sakykime, ypač Lietuvoj,
apie tos krepšinio reikalus, nu anksčiau ar vėliau, žinai, kažkas sužinos ir jie iškils į viešumą, tie dalykai kažkokie, bet tos vat, jautrios temos ir kažkokie asmeniniai išgyvenimai, jeigu išlenda, tai tada komanda tikrai pasidaro sunkiau ir tas mikroklimatas sugenda, nes tu nu, automatiškai negali pasitikėti tą komandą, tą organizaciją, kurioje tu esi, žinai, ir tu jauties pažeidžiamas. Ir sakau, tokių yra tie asmeniškai jautrus dalykai, o ten, žinai, ar tu ten sužaidai, kaip ten sužaidai, ką pasakyti, tai čia toks gyvenimas, kur dažnai išlenda tas iš komandos. Asmeniškai tai privatus turiuomenį. Taip, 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 taip. Taip. Nu jo, Nes čia būdavo jau turi būti. ir rinktinėgi būdavo atsiminti ant tokių temų, kur tiesiog iki šiol, pavyzdžiui, neišlindo, nes sugebėdavo, žinai, apie tai nekalbėti, ten, žinai, kažkokio ar pagalbos, ar užuojautos tam žmogui ir Taip, čia taip. tabu. Jo, jo. Jo, ramu. Jo, čia yra tas, mes negalim pamiršti, žmonės negali pamiršti, kad yra žmonės, kurie žaidžia, kurie atlieka tą vaidmenį, bet jie iš tikrųjų išgyvena daugelis kitokių dalykų, kur visi žmonės išgyvent vienu metu ar kitu. Pas mane buvo tokia situacija, vieną kartą aš lėktuvė buvau, mes ten man dar visiškai pradinis žalias buvau. Ir žaidėjas manim prie pasitikėjo, pasakė man, mes ten video kažkaip tai žiūrėjom, pasakė, aš treneriui pasakiau, aš net neprisimenu tiksliai, ką aš pasakiau, kas ten buvo taip, nes aš pakartoju realiai, ką jisai pasakė. Ir tas treneris pasikvietė tą žaidėją pas save ir iš karto pasakė, ką aš jam pasakiau, bet jisai nesakė man vardo, bet buvo aišku, kas jam pasakė. Ir tas žaidėjas, grįžtant atgal, man pasakė, parodė, nu, pasakė, tipo, kad čia išdavikas, snitch ir taip, ir aš taip jaučiausi, man tai buvo peilis, ir aš taip iš to taip pasimokiau, tokie, žinai, tokie grybą supjoviai, kur, nu, tiesiog, esi filtras, kaip asistentas, skautas, tu esi filtras ir tu turi žinoti, nors ir tavęs klausė treneris, ką sakės, tu turi kažką pasakyti, kad tai, ai, ten nesvarbu, ten jis tiesiog nori daugiau žaisti ir tiek, ar kažką į tą temą, kad kažkiek tai apraminti, nes treneris irgi karštas, nori kažką žinoti, tai labai, labai tokius dalykus reikia, nu, iš patirties turbūt daugiau išmoksti. Taip, taip. Nu, čia tai, kaip sakai, ne iš blogo gavosi ir tokia pamoka visam gyvenime, kad tu kažką turi duoti, bet galbūt nesakyti to tiesiogiai, ką pasakė, bet kažkur per aplinkui kažkaip įdėti tam treneriui galvą, ką žaidėjas pasakė, arba atvirkščiai. Jo, tarp eilučių, jis Jo. sakė toksai, kaip ir gal kažkiek tai pačiam susivokduoti, neišduodant tos pilnos informacijos, kur ta žaidėjas tau pasitikėjo. Tai jo, buvo pamoka gera. Kalbant apie iššūkius toliau, kur tau buvo, manau, didžiausias iššūkis, aš kaip suprantu, nu, iš sportinės pusės, dabar kalbant, tai pėties trauma, kur buvo, turbūt niekados gyvenime daugiau nedarei splito pick and roll. Nebuvo turbūt minčių, bet kaip tau, kokios mintis buvo po to, kaip tas reabilitacijos procesas buvo, kokie iššūkiai, su kokiais iššūkiais susidūrė ir kokios mintis kilo be reabilituojant? Tai visą laiką didžiausia baimė kyla tada, kai yra nežinomybė. Ir ypač dar, kai po operacijos kažkaip ten tikrai buvo tas didžiulis dėmesys, nes prieš pat čempionatą tai ir spaudoja, ir ten tas traumas aprašinė, ir daktarai komentavo, kad čia jau su tokia trauma nelabai čia kažką atsistatys ir čia profesionaliai sunku krepšinį, žinai, išbūk žaist. Nu, tai natūralu, kai tu nežinai, kai va tokios prognozės automatiškai galvoju, ar čia gal jau čia viskas, gal aš jau čia negalėsiu žaisti, žinai, bet tai vėlgi, kadangi pasitikė savo tą komandą, pasitikė to daktarų, kuris yra tau kelradė žvaigždė, kuris tau operavo ir pasakė, kad čia viskas bus gerai, tai aš kaip ir sakau, žinai, sugūdu, jeigu po to pečio traumas, jis būtų dar sakęs, kad reikia iššokti iš penkto aukšto, žinai, ant to pėties ir atsistatys, tai gal ir šoktų, nes, nu, žinai, pasitikė 100%. Taip, Ja, aklai. Ja. Taip. Tai vat, nežinomybė ateitį, grinai, dar man buvo 28 metų, tai ten, žinai, žaisk ir žaisk, ir tu tiesiog, va, ta baimė, taip, tu kasdieną dirbi, atrodo, atsistatinėjai po truputėlį, žinai, važiuoji pagal tą savo sudarytą tvarkaraštį ir jauti tą progresą, bet vis tiek, kol tu negrįžai į aikštę, o tas
grįžimas labai ilgai užtruko, ten beveik 8 mėnesius, kol tu negrįžai, tol neįsitikinęs ir visą laiką atsiranda kažkokių baimė. Netgi grįžęs, tu dar saugai nevalingai tą petį, nežinau, kiek laiko, žinai, tai ten daugiau negu sezoną viskas užtruko. Nu jo, čia tas yra, kur tu tiesiog ir jo, subtiliai prisisaugai, nes tą baimę aš prisimenu su savo kelio antrą operaciją, pirmą operaciją tai greitai, bet antrą operaciją ir taip, nu, tiesiog nepasitikė ir nežinai, kada kas gali ištikti vėl. Taip labai tą prieiti prie to ir tą pasitikėjimą gauti savo kūnui psichologiškai, tai turbūt didžiausias iššūkis yra kiekvienam sportininkui po traumos. Kaip tu galvoji apie sporto psichologiją, kalbant apie tai, kokią svarbą tu matai sporto psichologiją, kuriuose momentuose jie reikalingi yra, tie asmenys prie komandos, galbūt su tokiais iššūkiais susidoroti ir susitvarkyti, galbūt ir užtenka to medicinio štabo, kuris yra kvalifikuotas, ne, kurie tą gali irgi kažkiek tai kompensuoti ir sudėlioti. Kaip tu manai? Manau, kad čia yra labai labai individualus dalykas. Vienam gali jo labai reikėti, ten tos sporto psichologo, kitam visiškai jo nereikėti, žinai, bet aš, pavyzdžiui, nežinau, bendrauju su to sporto psichologu nuo 2009 metų, žinai, ir man tikrai labai labai stipriai padėjo ir aš daug, daug problemų klausimas ar būčiau išsprendęs pats, žinai, tai man tikrai labai padėjo, tik tai aš sakyčiau, kas, nu, vat, iš mano patirties, kas nelabai limpa, tai ypač vat, ir rinktiniai kalbant, nu, pats žinai, kokie bairiai pas mus vaikšta, kokia Taip. Atmosfera yra. Taip. Tai tas pokalbis su žmogum, kai kalbi vienas, viskas gerai ir man labai padėjo, bet nu, su mūsų to pasaulė žiūra, kad vestų užsiemimą 12 vienu metu, tai aš nematau jokio valgio, nematau jokios naudos, žinai. Kažkas gal, nu, man bandys prieštarauti, bet kiek aš atsimenu, tai iš karto toksai, žinai, kadangi tu jauti tos bahūrus, jos kaip brolis pažįsti, žinai, ir tau kažkok bando gilesniem temom šnekėti ir tu pagauni kažkokį žvilgsnį, tu matai, kad čia jau tas visas susirinkimas važiuoja į šoną labai stipriai, žinai. Tai, sakau, su mumis klaušais labai sudėtinga šitą padaryti. Aš tą puikiai įsivaizduoju. Vieną, aš nu, prisimenu, dar prieisim prie to mano žodžių, kuriuos aš naudoju, bet šiaip kaip vieną žodį ne tą pasakytų ar kažkokį kur nukryptų, tai iš karto išmuša, nu, vieno jo kelio užtenka, ane? Ir tai jau visas kitas mintis. Jo, bet čia yra tas irgi ne tik tais tie bairiai ir vienas dalykas, kur gal ne vietom, gal kartais tas, kur, nu, noras yra geras, o ne komandai padėti, nu, bet tas momentas gal yra gal netinkamiausias, ar tas žodis gal toksai, kur išprovokuoja ir už 12 žmonių su skirtingais pomėgiais ar supratimais užtenka jau. Bet yra kartais, kur tiesiog tas toksai gal ta tolerancijos gal neužtenka, žinai, tam kultūrinio požiūrio, kad nežiūrėti į tai kaip į silpnybę, o į pasistiprinimą savo komandos. Ne? Kaip nu, viena dalis, kur tau užnugaris dar papildomas yra, o ne tai, kad kultūrinis, ai, tu čia silpnas, tau čia reikia psichologo, kaip, nu ne, čia yra viena dalis iš tų, kur tau padės siekti savo, čia yra kaip puzlio dalelis, tu sudėdi savo puzlio karjerą ir tu vieną dalelę dasideda iki to, čia yra viena iš daugelis dalelių. Tai taip, tie bairiai gal netemui, bet yra svarbus dalykai, bet turbūt asmeniškai yra daug naudingiau mūsų kultūroje. Jo, aš taip įsivaizduoju, kad Lietuvos rinktinė, tai tik tai asmeniškai, žinai, kas nori naudojas to paslaugom, kas nenori, nereikia, žinai, pats gal gali susitvarkyti geba, gal užtenka, kaip tu sakai, medicinio personalo, bet neįsivaizduoju Lietuvoje kartu to bendro darbo, nes kaip tu sakai, žinai, skirtingi žmonės, skirtingos emocijos ir dažnai tie tokie susirinkimai, manau, neturi didelės naudos. Jo, aš įsivaizduoju, tas psichologas pagal mane turėtų būti prie komandos pastovė, kad jisai jaustų, jisai turi kažkiek tai krepšinio praeities turėti, bet kad jisai jaustų tą visą dinamiką, tą atmosferą, ten vienas kitas, vienas su kitu, gal ne tai, gal ten tas reakcijas matyti ir ten tas yra kaip augantis organizmas visos komandos ir tu pastoviai, tu turi jį jausti, bet nepastoviai įsiterpti ir tu turi kažkaip tai jį išklausyti ir laukti, gal situacija ateistų pasikalbės, aš manau, dėl to asistentai irgi turi turėti tą suvokimą, empatiją
to žaidėjo, kad išskaityti situaciją teisingai ir pabrėžti gal kada nutilėti, kada pasakyti kažką, bet būti prie komandos ir tada tiesiog būti pasiekiamą. Jeigu kažką reikia pasikalbėti, ten ateina, ar tiesiog būti, bet jisai turi jausti organizmą, nes kitaip tai tas nėra. Ir yra, nu čia žinai, benai, tai jo yra ir darbas toksiais psichologija, tai ką reiškia, ne? Nu tai tu turi jausti tą pulsą, tu turi žinot, kada kalbėti, kada tylėti, kada, žinai, klausyti, galų gale, nu kaip prie kiekvieno prieiti, vienam vienas tinka, kitam, žinai, kiti dalykai, ten ir ta sporta kažkiek suprasti, gerai, nebūtinai krepšinį, bet ta sporto psichologija irgi yra, bet, nu, čia būtent tas ir yra, tai jeigu, žinai, tai jeigu tu žaidėjas, tai nežaidys krepšinį, sporto psichologas, tai jau negali būti iškritęs iš konteksto ir nežinot, kada ką padaryti. Taip, taip, jo, jo. Na, čia yra irgi tokia labai komplikuota rolė iš esmės. Nėra lengva, bet jinai yra svarbi, tik tais reikia surasti tai komandai tinkamą pritaikymą tos rolės, tas, kad būtų tas ryšys kažkoks. Tai. Kalbant apie dar tas kaip ir kur įsilieti, kur ką, kiek, nu, tiesiai šviesiai sakant, kiek aukuoti reikia, tai manau, kad šeima, pavyzdžiui, yra ta dalis, kur irgi daug sugeria, ne? Kaip grįžta namo žaidėjas, kaip reikia pasikalbėti, ar ten nesisekė, ar blogai, ar gerai. Ir tas yra žmonės, kai kur, nu, aš manau, reikia svarbu pabrėžti, ant kiek šeimos, žmonos, vaikai, ant kiek aukoja gyvenimą kažkiek tai ir tą nebuvimą kartu, ne? Tam, kad būtų bendras tiklas pasiektas, kad būtų geras gyvenimas, kad būtų nu, palaikyti karjerą ir taip toliau. Ant kiek nesimatot čempionato metu ar vasaros aukuotos, ne, kiek laiko yra praėjus, kiek vienas kito nesimatot ir kaip įsprendžiat problemas, kokias, bet kokias iškiltų, nu, ne, nuotoliniu būdu, ne, tai telefonai, tai pasikalbėjimas, tai ir kaip suvokti tą dalyką tuo metu ir save abiejus į vietą pastatyti, kad suvoktų šitą situaciją šiuo metu, nes yra tiesiog nebuvimas kartu yra sunku. Bet įdomu, kaip žaidėjai ir su savo antrom pusėm, ir su šeima tą viską kompensuoja, ypatingai vasarom. Tai vėl turbūt labai individualios situacijos, nes skirtingi žmonės, žinai, aš tai šitoje vietoje labai esu laimingas, kad man tikrai pasisekė mano žmona, žinai, aplink visą gyvenimą ir tėvukas, ir žinai, ir šalia pusbroliai sportavo, ir jinai žinojo, koks tas sportinko gyvenimas, todėl man niekad problemų nebuvo. Mes jau prieš vestuvės, mūsų čia, nežinau, prieš 15 virš metų, ne 15 beveik, žinai, nežinojo, kad su kuo susidėjo, kaip sakant, žinai. Taip, taip. Ir žinojo, koks gyvenimas laukia, ir žinojo, kad jinai, ir ta karjera dabar tik tai jos prasideda, būnant jau netoli 40, žinai, kad gali įeiti kažkokį, atsiranda sėslumas, o šiaip visą laiką, ką ant lagaminų vaikai, žinai, pažastys ir tu keliauji, tai neturi jokių garantijų, kur tu būsi vienais metais, važiuoji paskui mane ten, kitais ten, ir bitnai buvo susitaikiau, sakau, aš dar kartą pasikartosiu, kad niekados nebuvo mums problemų, žinai, čia buvo bairis, mes jinai visus namus visą laiką laikė, visus vaikus augino, aš turėjau tik du darbus, parnešti pinigus ir išnešti šiukšlės. Geras darbas. Nu, tai mes pasiskirstėm, visi kiti darbai jau buvo jos atsakomybė, ir jinai buvo, žinai, ir mama, ir tėtis namuose, ir daktarė užsienį, nu, ta prasme, viską išmoko, tai žinai, čia sakau, labai, labai turbūt irgi individualu ir turbūt ne kiekviena moteris gali tą padaryti, žinai, taip, taip aukotis ir tada automatiškai atsiranda tų problemų, kurios, žinai, priveda iki išsiskirstimų visokiausiai. Jo, čia reikia didžiausio pagarbo išreikšti visom antrom pusėm, kurios, nu, tikrai noriu pabrėžti, nes aš matau, matau iš arti, kaip, kiek žmonės, nu, aukoja ir kiek turi atlaikyti, ir tas yra svarbumas, bet dar su šypsena ir tai daro, ir taip visi vis tiek išlaiko tą būseną, nes yra prioritetai kito tiesiog susidėlioti ir visi, kaip sakant, kaip komanda vieną pusę eina kartu. Taip, būtent, kaip tu sakai, ir galų gale aš irgi, žinai, pats paskiau vyresnėm jau amžiai stengdavos, net jau, žinai,
tiek ten tų iššūkių visokių namuose, ne, yra, tai dabar dar tu čia grįžęs nepatenkintas, ten pralošęs rungtynes ar blogai sužaidęs, dar tu čia nekalbėsi, verksi ar kažką, tai žinai, kažkaip jau išmokau, kad, okei, nieko jau nebepakeisi, nebevaidink čia nuliūdusi, ten kampais namuose nevaikščiok, žinai, ir daryk tada darbus, kada reikia, o ne paskui parsineštas blogas emocijas į namus ir dar ten uždėk papildomą priešą, žinai, ar vaikam ten, ar jai. Irgi Tai svarbu, jo. taip. Jo, čia tas darbas turi likti darbe, ta, kaip klasika, ne, kaip neatsinešti namo. Bet tai dabar kalbant apie kitus darbus, kaip tu ruošėsi naujam etapui, baigiant karjerą, kaip tu psichologiškai ar taip ruošėsi tikslingai eiti ir jau tai, kad jau buvo momentas atėjęs, kad dabar reikia, nu, dabar atėjo laikas, kur man reikia ieškoti kito kelio ir eiti į kitą etapą ir su naujų gyvenimų susidraugauti. Na tai tas indikatorius pirminis buvo, kaip vis dėlto man po tos paskutiniais metais, kas nudarė gautos čiurnos traumos, nu aš mačiau, kad ten darau ir tą, ir tą, ir visokius būdus ir operaciją, žinai, ir tos traumų prevencijos pratimas, nu bet matau, kad nu nebeatsistato, žinai, ir dar pernai kažkaip tai aikštelį tai būdavo vis tiek galvodai, kad galbūt per vasarą dar sustiprinsiu, dar pagerės situacija, bet prasidėjus sezonai dar automatiškai ir tas žaidimo nebuvimas tada trenkia per smegenis ir tu po truputį vis tiek supranti, kad jau čia, žinai, artėja ta pabaiga ir visai nesinori nusifutbolinti, žinai, kad maždaug, kad nu, tos kažkada žaidė, žinai, ir dabar čia tik tai sėdė. Ir, nu, tas sprendimas eiti į futbolą, mano, buvo jau porą metų, aš apie tai galvojau, tik nežinau, kada tai atsitiks. Ir būtent gruodžio mėnesį jo, kaip ne, nors ir nežaisdavau, bet Lukas gavo traumą su Lekavičius, su lūžusiu savo šonkuliu. Galvojau, viskas, dabar turi šansą, žinai, dabar jau reikia kabinti. Ir pradėjau tenai, galvojau, įsivaizdavau, kad jau čia žais ir vis tiek neįdavau į aikštelę, tada dar ten gavau daugiau, galbūt krūvio treniruotėse trūko tas raumuo. Ir kažkaip sėdėjau čia po kalėdų pirmą dieną buvo toksai, blema, nu, sakau, nu, reikia nutraukti tą bambagislę, žinai, nu, nieko čia nesigauna, žinai, ir tuo metu dar paskui Evansas gavo traumą, tai, žinai, reikėjo truputėlį ir tais dalykais galvoti, ne tik apie save, kaip ir kalbėjom, kad čia atsirastų Tayloras. Tai visas tas kratinys toks padiktavo, kad nelauksiu aš iki to sezono galo, galų gali ir tas futbolo sezonas čia prasideda ir visos tokios detalės sukrito į vieną krūvą, kad aš labai drąsiai priėmė tą sprendimą, jį iškomunikavau ir dabar esu žiauriai, žiauriai laimingas, kad būtent taip pasielgiau, žinai, nes, kaip ir sakau, ir tos paskutinės mano rungtynės atsisveikinimo, tų tokių dalykų už pinigus nenusipirksi, žinai, sezono gale, kai sprendžiasi ten čempionų likimas, irgi tokių emocijų negausi dėl to, kad yra visai kiti tikslai čia, žinai. Klubas padarė šventą man, mano šeimai, žinai, ir buvo tikrai labai smagu, kur visą gyvenimą atsiminsiu. Jo, tikiu, labai, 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 mes abu emociškai esame emocijas išgyvenę, tai buvo faina matyti tas emocijas ir, nu, suvoki, kad pasibaigė vienas etapas ir tas visas, tas kaip ir beveik, kaip ir našta nukrenta, bet nu, padėka ir viskas vienu metu, toks, aš įsivaizduoju, kad emocijų antplūdis yra ir paskui eini į naują etapą. Ir tas etapas, man įdomu buvo, kai, nu, tau futbolas, sakė, visą laiką patiko, bet kokios pareigos tiksliai yra ir kokie tavo tikslai yra šiame, tai ar tu, nu, jo, kokie tavo tikslai, kokios ambicijos yra šitame? Tai tikslai yra taip, kad mes dabar Kaune turėdami tą stadioną, žinai, tas futbolas Lietuvoje patys žino, kokį yra lygio. Bet krepšinėje, kai yra viskas sustatyta, tai kažkiek yra lengviau. O čia, žinai, kur dursi, ten visur problemų. Bet tai tuo pačiu ir žavu, kad pradėti nuo darželinuko amžiaus ir kilti kažkur kažką pastatyti. Tai, žinai, aš vėlgi, kaip sakau, aš netėjau aiškinti treneriui, kaip žaisti. Ar ten net nedalyvauju, tuose dalyvauju, bet neduodu savo sprendimo, ar ten balso kokius žaidėjus rinkti ir panašiai. Aš noriu tą, sakykime, Žalgirio organizacijos dabar jau ištobulėjusi, suprantu tą modelį, kažkaip
nu, adaptinti prie to futbolo, kad veiktų ta piramidė antra komanda, pirma komanda, kad ten gerėtų ta infrastruktūra Kaune futbolo, kad vaikai turėtų kur sportuoti, kad va tokį modelį pastatyti, kad po truputį ir futbolas, va tas nereikia mums taip, žinai, va po truputį išlieta po žingsnelį, kad mes viskas stumėmės aukščiau to profesionalumo, kad čia turėtume pajėgią komandą, kad galbūt kada galėsim dalyvauti tuose europiniuose turnyruose ir nu, tiesiog futbolo plėtojimas Kaune. Matai, kad tolimesnį kelią ir Lietuvos futbolą gerinti, ar yra šiuo metu tik ant Žalgirio susikoncentravus, kiek tu nori į Lietuvos futbolą įtaką duoti? Čia niekad nežinai, kas gyvenime bus, bet dabar tai tikrai vien tik tai kalba eina apie Žalgirio futbolo organizaciją ir sakau, aš esu labai patenkintas, kad mes čia atsėdim su Jankūnu, nu, žinai, vienam ofise dabar pasitraukiau nuo jo, ten sėdi, kad manęs čia nedroštų, kaip aš kalbu, žinai. Bet tikrai labai smagu tęsti darbus tenai, kur aš esu savas, žinai, kur mane visi pažįsta, kur aš visus pažįstu ir baigiau krepšinio karjerą, bet lieku su tais žmonėms, kuriais aš pasitikiu, su kuriais aš dirbęs augęs ir toliau lieku prie sporto, žinai, tai čia yra fantastika, kad aš turiu iš karto ką veikti, kokias veiklas naujom kažkokiam veiklom užsimti ir čia pats savo pavyzdžių, žinok. Na, super, super. Ne, faina, žinai, kaip yra kartai žaidėjai išeina iš savo žaidėjo karjeros ir į mišką, ne, į lauką. Ir tiesiog kitas identitetas, kitas, nu, kitas pasaulis, prasideda kitos problemos ir nežino, neturi to, kaip neturėjo gal to hobio ar kažkokių interesų ir tada ieško visiškai nuo nulio pradeda arba gal netgi nuo minuso. Tai labai smagu, kaip toksai fluid perėjimas, ne, kur taip, nu, tiesiog sklandžiai viskas. Natūraliai, jo. Natūraliai, jo, labai smagu. Pasiruošęs mano minutėlėm? Nu, gerai. Nu, tai greitai praeisim čia keletą daug, nu, keletą daug klausimų, bet pradedam nuo to, kokie buvo mano didžiausi gramatiniai grybai, kurias aš nupjoviau, kurie to dabar, jeigu dabar prisiminsiu, tokie pirmi 3-4 kokie nors žodžiai. Pirmas, tai atsimenu, kaip tu sakydavai, kad jeigu, žinai, žaidėjas kažkoks turi individualių įgūdžių, tai tu sakydavai, žaidžia su fintom. Šitas kažkaip labai strigas, žinai, jau tie skilsai, tai žaidžia su fintom, sakydavai. Tai mes iškart visi viens su kita, žinai. Jo, čia fintas, ar prisimenu, dar drūtas vyras ar drūtas būdavo irgi. Jo, pasimokiau. Jau dabar jau kažkiek tai man draugė irgi padėjo lietuviškai tobulinti. Tai jau sakyčiau, kad jau per tos paskutinius rinktinės metus rinktinę daug išmokau, bet šiaip gramatiškai rašant, tai net nekalbu, kaip buvo ir kaip dabar yra. Ne, benai, stipriai patobulėjai. Čia iš šitų bairių, tai vat šiemet jau pirmais metais nebežaidžiau rinktinį, žinai, pats atsimės Domas, koks atvažiavo, ir kaip anksčiau šneikėjo lietuviškai, žinai, ir kaip dabar jisai kalba. Ir jau jisai taip išdrasėja, žinai, ateina. Aš arenoje Rubinį sportuoju, čia rinktinį irgi ruošiasi, bet Domas prieina. Kalnai parodė įgį, aš jau nebeblagiausiu lietuviškai šneku, sako. Jau, vat irgi, kaip žinai, tas pasitikėjimas atėjo, kaip jau jisai savas čia Lietuvoje jaučiasi, jisai toks prie manęs, kur anksčiau, žinai, žodžių neištrauksiu, čia tokį bairį, kalnai, aš jau neblagiausiu lietuviškai šneku čia, žinai. Šaunolis. Igi suprato? Igis negirdėjo, nes šitai kilio. Dabar girdės. Kokį patarimą duotum savo jaunesnėje versijai? Savo jaunesnėje versijai atsakingiau rinktis, čia žinai, kaip pasakysiu, kaip renkiesnė mokykla mokytė pradiniai klasiai. Tai ir čia rinkčiausi dabar kitai, ne klubą, kur žaisiu, o kas bus mano treneris. Nuo jaunystėje, ta prasme, nuo pat pradžių, ne? Ne tai, kad jaunystėje, bet va, kai pradėjau, sakykime, profesionalų krepšininko karjerą, ypač kaip
nudegiau užsienį kai kuriais, žinai, savo karjeros etapais, kad nu, vat, reikėjo, tarkim, tokio žmogaus, kuris mane irgi pakeltų ir manau, kad nu, galėjau daugiau. Žinai, tokios biškių nuoskaudos išlikusios, kad netinkamus sprendimus priėmė. Čia geras. Jo. Kokį patarimą turi visiems, jeigu turi vieną patarimą, vieną teisybę visiems treneriam? Jeigu visiems treneriam tokį bendrą, tai po rungtynių dažnai būna labai viskas, žinai, aišku, kas nesužaidė, kas ko nepadarė, bet toks patarimas būtų, vyrukai, pabandykite jūs padaryti taip, kad ta žaidėja sužaistų, o ne galvokit, kodėl jis nesužaidė. Ir tiesiog daugiau komunikacijos, nes visą laiką komunikacija padeda, žinai. Neužtenka pasakyti, kad jisai to turėjo padaryti, ar jis privalo taip padaryti. Jeigu tu jam, sakau, įdės į galvą tam žaidėjui prieš rungtynės kažką pasakydamas asmeniško ir kuo tu tikiesi iš jo sumuši rankom, tai daug daugiau šansų, kad tu gausi geresnį rezultatą. Pozityvumo. Man Ir ta aiškumo, komunikacija. iš vis bendravimo, žinai, kad nepalik žaidėjo susiprasti maždaug, kad daryti taip ar anai. Jeigu tu kažko, o paskui kaltinti, žinai. Taip, nepalikti per daug laisvos erdvės, bet konkrečiai konkretumo to praktiškai. Taip, Jo. taip, Bet ta taip. komunikacija man yra bloga komunikacija, man yra peilis. Tu negali nekomunikuoti, yra auksinė taisyklė komunikacijai, tu negali nekomunikuoti, nes tu nieko nesakant, tu jau komunikuoji. Ir ta Jo. komunikacija Jo. yra iš sužlugdo žaidėją, sužlugdo antrą pusę. Kalbant apie fizinio rengimo trenerius, jeigu gali apibūdinti vieną skilsą, kurį jie turi fizinio rengimo treneriai, svarbą, apart fizinio rengimo. Dabar staigiai čia taip pagavai. Nežinau, bet aš šitą praleidžiu, aš negaliu sugalvoti atsakymo, bet ko sakyti nenoriu. Gerai. Žinai, nes būna kartais pasakai, pasigalvoju, ką aš, žinai, paklausė, tai belė sugalvoju ir pasakiau. Gerai. Gerai, praleisim šitą tada. Kodėl be social media, kiek aš mačiau, gyvenimas? Tai, kad man ramiau gyventi, aš supranti, ką noriu, aš matau dabar informacijos kiekis ir tai didžiulis, tai aš viską gaunu, ką noriu žinoti, seku tą informaciją, kuri man yra įdomi ir bendrauju su tai žmonėm tiesiogiai, su kuriais aš noriu bendrauti, o tiesiog vieną tokį sprendimą, kad nenoriu veltis tenai į tuos, žinai, sakykime, pažįstamus draugus, kurie patarimus ten, žinai, kuriem visko kažko reikia. Nu, tiesiog ramiau, kai va, turi tik tai e-mailą ir WhatsApp'ą. Ramesnis gyvenimas. Aš tai pritariu, tikrai yra pliusų ir minusų, bet manau, ypatingai tokiem viešiem asmenim kaip tu, tai kuo mažiau įtakos, nu, kuo mažiau dar to, tos, nu, įtakos, jo, informacijos, iš visur bereikalingos informacijos, kur net nenaudinga. Žinai, aš puikiai suprantu, kad yra žmonių grupės, kuriem reikalingi tas viešumas, reikalinga ta tokia savęs rodymo erdvė, ne, bet man mano darbe nemanau, kad tai yra reikalinga, aš viską gaunu, ko man reikia, bendrauju su ko man reikia ir tiesiog tai, nu, tikrai kažkaip aš kaip įsitryniau ten tas, nežinau, kiek čia metų, 5 gal daugiau, net nežinau. Tai jaučiu, kad daugiau laiko turi kažkokiem kitiem darbam, negu ten kažkokiem skrolinimam ar atrašinėjimam, supranti, į klausimus, kodėl 10 metais Kleizos neleido žaisti treneris. Jo, teisingai. Neverta ten laiko gaišinti su tokiais klausimais. Vakarienė su trim asmenim, tu plus trys asmenys, jie gali būti gyvi ar negyvi, gali būti iš praeities arba dabartiniai. Oi, trys asmenys, kad čia nežinau, kad čia. Nu, tai aš, žinai, taip vėl jautriai, tai norėčiau su savo tėčiu vakarieniauti. O daugiau ten, ką žinau, su kuo.
Nežinau, tai su kuo noriu, aš su to pavakarieniauju, kad... Tai varysim irgi tada, varysim. Varysim, aš rytoj atskrisi, varysim pavakarieniau. Tai tik tai pailsim, pažiūrėsim, ką dar paimti. Sugalvosim, sugalvosim. Ir paskutinis mano klasikinis klausimas, kur šiaip vis laiką klausiu angliškai savo svečių, kur mano vienas iš mano mylimiausių podcasterių, Tim Ferriss, klausė favorite failure, tai mylimiausias susimovimas, kuris iš kurio tu gal daugiausia pasimokėjai ir tau didžiausias pamokas ateičiai po to laiko, ir tu gal labiausiai vertini tą susimovimą, kuris to įvyko karjeros metu, bet tau didžiausia gal pamoką davė pamoką. Nežinau. Jo, tai čia nežinau, gal tikrai vienas iš tų būtų tokių istorijų, kaip kažkada dar būdamas vaikas, mano pirmas treneris Radvila turbūt yra pasakęs, čia viešai buvo ištransliuota, kad žinai, ten buvo kažkoks vaikų turnyras ir ten trūko kelių taškelių, kad taptų rezultatyviausių turnyro žaidėjai, žinai, ir aš per tas paskutinės rungtynės ten bandžiau tiek įmesti ten tų taškelių, kad tik tai čia gauti tą prizą, žinai, ir čia paskui buvo tokia pamoka, kaip sakė, persiverčiau, kad pirmą žiet komandą gal asistą atiduoti, o nesiekti tos taškų medžioklę, žinai, kad gal kažkokį prizą. Tai tokie pamokai prieki buvo, jo. Geras. Geras. Gerai, Mantai. Tikiuosi tave ne per daug čia išgrėžiau. Nežinau, ne, kaip ne, viskas gerai. Jau čia Benai sustavo, išgrėžiai tokius žodžius pradėjo vartot, kad jau čia pasakau, daryk tos podcastus lietuviškai, nes jau čia jokių logopedų tau nebereikia. Dar duolingo nusikrausiu lietuviškai, dar gal kažką naujo dar paimsiu. Gerai, dar maikės Mantai, gražiai sustatytos, vat, viskas čia. Nu, viskas vietoj. Viskas taip, vietoj. Taip. Gerai, Mantai, ačiū tau labai, ačiū visiems klausytojams ir tikiuosi, kad daug pamokų čia visi įgavom. Iki, Benai, sėkmės. Iki.